Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki visi. Šiandien mačiau deginaisi prie Baltojo tilto. Jo, nepaprastai. Išvertas balą gulėjus. Taip dėlis gražus baltas begemotas. Ir lošiai kortom su gražiom damom, kuris buvo su baltom kelnaitė. Tikrai baltom. Man atrodo, kad juodos buvo. Tai čia tau taip atrodo. Gerai, važiuokim. Šiandien tokia karšta vasaros diena, mes su žmona nuvažiavom į centrą, dėjo, kaip Vilnius išgražėjęs, kaip žmonės išsiilgė pabūt lauko kavinėse ir toks geras nuovargis dabar pavykios karštos dienos. Jo. O pasakyti vėl, kaip visados nieko gero nėra. Nu, pasakyti. Nesku, bet pasakyti, bet pranešti, jokių gerų žinių nėra vis tiek. Ai, gyvenimas toksai neteisingai, žinai, valgi. Na. Aš jau seniai norėjau... Taip, kalbėk. Aš jau seniai norėjau įsilieti ant naujosios mūsų politikos kartos, kurie atėjo su šiais Seimo rinkimais. Visi jauni, gražūs tokie, progresyvūs. Man baigė jau tokius nebesovietinius mokslus, kai kurie ir nebe Lietuvoje. Ja. Žinai, aš tau pasakysiu, kad turbūt turim vieną pačių blogiausių vyriausybių, kokiu aš esu matęs, o aš mačiau visas. O rimtai, taip? Jok, algi... Aš specialiai nuėjau į vyriausybės puslapį ir perėjau per ministrų, žiūrėtamas, kuris iš mūsų dabartinės vyriausybės narių turi patirtį, kaip reikia uždirbti pinigus. Pačiam. Na. Spėk, kiek tokių yra? Nežinau. Vienas. Dainius Kreivys. Pas labiausiai nematomas ministras iš visų. Visas likas ministrų kabinetas yra arba buvę valstybės tarnautojai, arba partiniai funkcionieriai, arba visokių tenai nevyriausybinių jaunimo organizacijų veikėjai ir panašus. Tai yra tie žmonės, kuriem pinigai atsiranda iš bankomato, kada įkiši kortelę. Bet vadovantis tavo logika, vykdančiosios valdžios politikas gali būti tik tai buvęs esantis verslininkas. Ne tik tai. Bet vis tik tai anksčiau vyriausybėje būdavo kažkaip daugiau žmonių, kurie žino, iš kur atsiranda pinigai. Ir aš manau, didelė dalim tai, kas dabar dedasi... Kaip Formanavičius žinojo, kaip kyšį paimti. Oi, bet taip pat buvo ir stambus verslininkai, tikrai ir šitas Jėzų Valnos įkūrėjas... Žinau, apie ką bet neatsimenu. Jo, ūkio ministras, o tu irgi užkrito, kuris paskui labai sėkmingai reformavo ir LRT, žinai, ir daugiau tokių buvo antra. Žmonės bent jau žinojo, kad reikia kažką tai daryti, kad pinigai atsirastų. Ir kad negalima švaistytis ten į nuostolius, šią nuostolius ten, vardant mūsų principų, mes tuos kažko tai, žinai, ten paukosim. Na, žinai, čia galima prisiminti, kaip dar labai, labai seniai tada... Gazeta Vyborča Lenkijoje buvo iš tikrųjų pagrindinis geriausias, didžiausias dienraštis. Jos tom, visą laikinis vyriausiasis redaktorius ir įkūrėjas Adamas Michnikas yra pasakęs, kad čia jis buvo atvažiavęs į Lietuvą, dalinosi patirtimu. Žinot, sako, žurnalistika tai yra per pusę verslas ir misija. Ir sako, ir visados geras redaktorius yra tas, kuris randa balansą tarp biznio ir tarp misijos, sako. Jeigu tu nuėsi vieni biznį, tu bankrutuosi, kadangi tu prarasi misiją, žmonės nustos tave skaityti. Jeigu tu nuėsi vien tik tai į misiją, tu bankrutuosi, nes žmonės tave skaitys, bet pinigų neliks. Ir kol jisai šitą, laikėsi savo pačio šito principo, iš tikrųjų jisai turėjo puikiai gerą laikraštį. Paskui jisai nuėjo į misiją, tai jisai pradėjo daryti politiką, pinigai baigėsi, prasidavė Sorošui. Ir dabar tai yra dienraštis, kuris kada iš tikrųjų buvo etaloninis, yra toksai tipiškai vat, kalantis politinė linija. Karingasis kovingojo liberalizmo atstovas. Šiek kaip pavyzdys yra, kad subalansuoti reikia, lygiai taip pat ir vyriausybėje. Turi balansuoti savo principus su savo uždirbamais pinigais, nes vyriausybė iš esmės tai yra korporacijos Lietuvos Respublika vadovybė. Ir Lietuva turi uždirbinėti pinigus, kad tam, kad turėtų iš ko gyventi, nes žinai, mes mėgstame pasišaipyti, kad vat, rusai visok ir Kremliaus propaganda aiškina, kad Lietuva gyvena iš Europos Sąjungos dotacijų. Bet aš tikrai nenorėčiau, kad mes iš tų dotacijų gyventume. Taip, jos kas sudaro mažą dalį viso to dalyko, bet net dieną jos irgi baigsis. O dabar pas mus toks įspūdis, kad taip, mūsų pačių uždirbų pinigų kiekis auga. Jeigu kas, Europa duos pinigų, dabar mes galim laikyti
jau daugiau metų Lietuva iš esmės krantinės uždarytų daugybę verslų. A ką, vat, Europos Sąjunga davė pinigų, kiek čia, 1,5 milijardo berods, ant išdalinimo. Šalia tų, kuriuos mes ir taip gavome. Ir tai niekam galvos neskaudai. Nes kau, vienintelis kreivys to vyriausybė žino, kad pinigus anksčiau reikia uždirbti, o kreditus reikia gražinti. Aš tiesiog raukausi dėl to, kad tu tarsi žinai, kaip reikia elgtis karantino prasme. Kad tu geriau žinai. Šiuo klausimu čia aš tiesiog kaip pavyzdį karantino daviau. Gerai. Lygiai tas pasaprinė, kaip mes dabar diskutuojam, jau turbūt antrą ar trečią savaitę, sankcijas Lukašenkai. Mhm. Ir čia, oi, pamanyk, supranti, tik tai kelis procentus mes prarastume uždirbamų pinigų, ne šiandien, bet vis tiek prarastume. O ką iš to laimėtume? Štai, o tai tiesiog noriu pacituoti. Ką iš to laimėtume? Tai, ką laimėjom kovo 11. Palauk, apie kovo 11, tai dar pasakysiu porą žodžių. Truputį idealizmo turėkim, žinai, jo, žinai būkim tai, žmonės. Algi, žiūrėk, kovo 11, šiaip jau, mes kalbim nepriklausomybę iš vienos pusės. Turėtume turbūt bene geriausią ekonominį gyvenimą Sovietų Sąjungos laikais. Nepamiršk, kad tai buvo treti metai kooperatyvų. Ne, jau, tai Sąjūdis prasidėjo treti metai kooperatyvų buvo, o nepriklausomybė tai buvo jau penkti metai kooperatyvų, kada Lietuva natūraliai maudėsi piniguose, kadangi buvo sukosi versliukai, bizniukai ir iš esmės žmonėms šalia Tai truko tik tai laisvės ir nepriklausomybės, masant, kad dar geriau po to gyvensimo. Lietuva piniguose nesimaudė, maudėsi kažkuri dalis tų, kurie pirmieji suprato, kurie turėjo verslo gislelę, bet piniguose Lietuva nesimaudė, nereikia, gerai? Palyginant su visu tuo, kas buvo iki tol. Lyginant su tuo, kas buvo iki tol. Tai tik tai su tuo ir yra lyginama. Okay. Ne, aš atsimenu, kokiais